Sveiki visi, mes tęsime laidų ciklą podcastas plus pasaulio taurė, 11-oji pasaulio pirmenybių Katare diena prabėgo ir šį rytą mes ir vėl čia studijoje pirmasis žiemos rytas, beje gruodžio pirma šiandien, atsveikinimai visiems sulaukus žiemos, netrukus pakalbėsime apie futbolą prie pabaigos, artėja grupio etapas, užfiksuota rezultatų Įdomių ir vakar vykusiuose keturiuose mačuose, vyks keturi dar ir šiandien, aptarsim šiek tiek ir juos ir šiandien tą bandysim tą padaryti dėsia aš Benediktas Petkus ir kolega Dominikas Galkevičius, tai labas rytas. Labas. Ar džiaugies, kad žiema pagaliau jau atėjo ir kalendoriui, ne tik už langų? Nepasakyčiau, kad džiaugiuosi, šaltis nelabai, bet kita dalis šventės artėja, tas irgi labai laukiama. Futbolo šventė irgi tęsiasi, vakar keturi mačai. Pirmi du tokie neįtin rezultatyvus, kaip čia buvom įpratę matyti per keletą paskutinių dienų, kiek galvoji gali prisiduoti tam rezultatyvumui tai, kad tai paskutinės grupės rungtynės ir kažkam jau reikia galbūt pasisaugoti labiau ar kaip tik kažkam reikia pasiekti rezultatą. Ką mes dažnai ir minėjom, kad į pabaigą grupės yra atsakomybės, kaina rungtynių vis didesnė vieniems, lemia daug kitiems, galbūt nieko, kaip ir šiuo atveju, tai tas 1-0 pirmų porų rungtynių rezultatą, aišku, netikėta Tuniso pergalė prieš prancūzus, ką pašnekėsim, bet Australija, Danija, rungtynės didelės svarbos ir čia vėlgi Australai šitam čempionate laimėjo šitas rungtynės ir prieš tą patį Tunisą, tai parodė, kad yra antra komanda grupiai, tai svarba didelė. Toks rezultatas turbūt logiškas. Tai nuo šito ir pradedam nuo Tuniso ir Prancūzų. Rungtynių 1-0 Tuniso pergalė. Taip galėtų šiek tiek galbūt ir stebinti, ne, bet matėm, Prancūzų sudėtis tokia ganėtinai eksperimentinė. Nebuvo ir daugybės pagrindinių žaidėjų. Būtent nuo pirmųjų minučių startiniai sudėti. Nenustebino turbūt irgi toks dešamo sprendimą. Nustebino, bet gal nustebino tą pradžią rungtynių, kada nesvarbu, vis tiek yra Prancūzijos rinktinės solo žaidėjai, tai nustebino, kad jie labai kažkaip tai pradėjo rungtynės, galbūt nesitikėjo iš Tuniso, kad jie geram lygiai yra ir tikrai matėsi tokio padrikumo klaidų, kur kaip bebūtų parodė tai, kad suolas ir pagrindo žaidėjai kokybė ta skirtumas yra, kur galbūt galvojam, pamatysim kitokį futbolą, bet buvo truputį ir apylygios kovos ir daug, kaip sakiau, tokių ypač kairiai pusėj pradžioje gynės žaidžiantis gal dažniau vidurio saugose, bet pradžio rungtynėse jam labai sunku buvo tam krašte, tai tokių momentų buvo, kai žiūri rungtynės, kad nustebino. Kad taip yra. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Būtent Tunisas 58 minutę pelnė įvartį ir tas leido tokį netikėtą, sakykime, rezultatų išfiksuot. Galim ir pažiūrėti trumpai į tą momentą. Čia prancūzai praranda kamuolį, pradeda skėščio rankom, prašo pražangos, arbitras jos nefiksuoja, švilpukas tyli ir pasileidžia Tuniso futbolininkai į ataką, kuri baigėsi štai tokiu Vabo Kazirį įvarčių 10 numerio Tuniso rinktinės žaidėjo įvarčių. Tai visų pirma, Prancūzijos rinktinės klaida tokioj pavojingoj gan zonoj ir kiek galbūt tas nenoras trauktis į gynybą, tiesiog pretenzijos arbitrui, kiek tai galbūt parodo, kad prancūzai buvo ganėtinai ramus jo dėl savo situacijos grupiai. Taip, kažkur atsipalaidavimas šiuose vietose ir ta ramybė pakiša koja, bet šitoj situacijai žaidėjimas kamuolys, keturi atraminis, tas balansas praradus kamuolys, jis nėra blogas, viskas atrodo čia ne taip blogai. Atraminiai zonai praradimai kamuolių, kaip ir žinom, visada gausi Vilnių ir čia šitoje vietoje praradinėti negalima. Kur pražangos prašyti, vėlgi, ten nėra tokia pražanga, kur 100% galbūt, bet jei perinksi toliau skaidrę ir metom situaciją 4-3, kompaktiškai traukiasi, gynėjai turi iš galo irgi spaudžiamas yra žaidėjas, kuris veidų į vartus, jisai jaučia, kad laiko ir erdvės daug neturi. Tai čia vėlgi problemos nėra ir atrodo prancūzų 4 gynėjai prieš 3 tikrai pajėgus atsiginti, kada traukia žaidėjas. Tam tikrų momentų gynėjai traukiasi, vienas iš gynėjų turi pasitikti
atakuojantis žaidėjas su kamoliu, kiti susispaudžia, neduoda erdvių ir bando nukreipinėti kraštą, tokia yra abecelė šito praradimo ir tranzicijos į gynybą. Tai čia šitoje vietoje vienas žaidėjas nusprendė, kur irgi bravo, bet kaip sakau, kartais taktiškai ar ant lentos sudėliot gali, kad vat, 4 prieš 3 išėjo, pastiko, nukreipė ir viskas tvarkingai. Iš atakuojančios pusės laukti, kol ištraukinėt, ieškoti perdavimo ir kiekvieną taktinę sumanimą ar taktinį sprendimus visada pakeis gali žaidėjas. Ką ir čia parodė individualiai, ėjo pats, pasimetė tiesiog vienai nulietų įmonį kairės kojas, pramušė ir įvartis, kur tikrai vieno žaidėjo meistriškumas apžaidė 4 gynėjų liniją prancūzų. Vėliau, artėjant rungtynėms prie pabaigos, metė jau prancūzai į aikštę ir Kylianą Mbappé, ir Usmaną Dembélé, ir Antuaną Griezmaną, šiek tiek tas vaizdas pasikeitė, ieškojo to išlyginamo įvarčio prancūzai, buvo, sakyčiau, visai arti pačioj rungtynių pabaigoje, čia momentas jau 8, matom, pridėto laiko minutė, paskutinė pridėto laiko minutė, ir štai toks perdavimas atliekamas į baudos aikštelę, kur laukia kamuolio Antuanas Griezmanas ir štai čia pelno įvartį, bet kaip vėliau po VAR peržiūros paaiškėjo, kad nuošalė buvo Antuanas Griezmanas ir čia iš pakartojimo tas atrodo ganėtinai akivaizdu, bet kaip galbūt buvo paliktas visų pirmais, nes ten taip dar atšoko kamuolys, net tiesiai perdavimas ėjo Griezmanui. Tai vėlgi šita palikimas tas, tai normalu, čia visa linija kaip ir ką mes kartais pasigendam tos tokios linijos gražios, ne, tai šito atveju linija yra, lydimas žaidėjas vienas, kiti mato savo partnerius, o kad buvo nuošalė, tai čia pirmą kartą turbūt taip labai galima pasakyti, gražiai jo viskas gerai, nieko nuostabaus, kad nuošalė, tai vėlgi galėtų būti perdamas 12 numeriui ir tiesiog pasyviai nedalyvauti žaidėjas, kuris nuošalė ir neaišku, kaip būtų, bet čia iš tų situacijų viskas paprasta. Nuošalė pakelta, dalyvauja atakoj, įvarčio nėra. Ir kaip sakėjai, išleisti po keitimo, žaidėjai tikrai ten sukėlė truputį, matėsi, kad jie nepatinka, netenkina tokių žaidimų, kad pralaimėtų Nisui, tai progų buvo, atakos tokių šturmų buvo truputėlį ir tiesiog nepasikyvarčių. Na, bet kaip ir kalbėjom, prancūzai jau buvo užsitikrinę pirmą vietą grupėje, 6 taškai po pirmų 2 mačų ramus galėjo būti prancūzai, bet nei australai, nei danai ramus negalėjo būti ir čia dar vienas įdomus rezultatas ir, sakyčiau, kiek netikėtas rezultatas. Australijos pergalė prieš Daniją 1-0. Danai krenta iš čempionato, kas turbūt buvo netaip tikimas prieš pirmenybę. Čia turbūt visi sutiks, kad iš Danų norėjo daugiau, bet kitas dalykas, tai Australija įrodė, kad jie yra antra komanda grupėje, kaip jau minėjau. Danai ir su Tunisu sulygiavę ir prieš Australus pralaimėjo 1-0, tiesiog negali tikėtis būti antroje vietoje, tai šitos rungtynės, sakau, ir parodė grupiai Prancūzija, Australija, eina toliau kaip ir pagal žaidimą. Apie patį australų žaidimą dar šiek tiek čia tokie įdomus skaičiai. Australijos rungtynės vartininkas Matthew Ryanas rungtynės iš vis atliko 39 perdavimus, daugiausiai iš visos Australijos rungtynės, būtent tose rungtynėse, ką tai pasako apie australų žaidimą? Kad daug nuo vartų ir žaidėjo kamuolį, kad buvo atakavo daugiau priešininkų komandą, bet kita dalis ir tas noras turbūt ar žaidimas, ar atgal perdimas vartininkui, noras sutraukti atakuojančią komandą varžovų, kad jie ateitų arčiau ir visiškai aiškus planas kelti žaidimą į kitą pusę, į pusiau kraštus ar į kraštus, tenai bandyti į atviras erdvės, į pusiau kraštus, į numetinėti kamulius ir išbėgti už gynėjų galvų toksai ir statistikoje matosi ir toks planas
kad ir gintis nuo gynybos, kada kontrataka pasiektas įvartis, tai visiškai aiškus nuo gynybos išbėgti į atakas ir to pasiektas buvo įvartis. Būtent vienos tos greitos atakos metu įvartis ir pelnytas. Danijos rinktinės ataką matėme, čia 60 minutė, daug Danijos rinktinės futbolininkų, būtent varžovų aikštės pusėje, bet Danai praranda kamuolį australų baudos aikštelėje ir australai labai greitai trim perdavimais pereina į ataką ir viskas baigėsi tiksliu Matthew Leckie smūgiu į vartus, tai čia 60 minutė, ką šiek tiek kalbėjom dar prieš laidą, reikėjo mušti įvartį Danams, tai turbūt ir padarė įtaką, kad tiek daug Danijos žaidėjų buvo šalia vartų, baudos aikštelė. Taip, čia ta situacija, kada viena komanda kontroliuoja atakuojančią poziciją, užima pirmą numerį, kaip vadinam, ir tame turi tos rizikos paleisti už savęs greitas atakas, ką čia irgi matėm, kai didelėm pajėgom atakuoja ir tas balansas gynybinis, jis nėra toksai, kaip sakyt, užtikrintas su atsarga, o tikrai drąsiai ir labai aukštai, jeigu kitoj skaidriai matysis, kur yra vienas centro gynėjas, tenai kairiai, antras numeris, tikrai labai aukštai varžovų aikštės pusėj ir prie šito praradimo mes matom, keturi yra žaidėjai Australijos rinktinės, kur ten vienas pasas, antras ir paleidžia vienas prieš vieną su žaidėju, kuris jau irgi bėga į gynybą, tai aukštas žaidimas, ar tie žaidėjai visada yra rizika, jie rizikavo, kaip ir sakėm, turėdami tikslą, norėdami įmušti įvartį, bet kada tu tiek duodi laisvės ir erdvės praradęs kamuolį, tai vėlgi yra labai pavojinga. Ir čia buvo visiškai ta situacija, kada paleido vienas prieš vieną, kur pasaugimas paskui tik tai atėjo kitas žaidėjas šiuo atveju gynėjui padėti ir vėlgi individualus meistriškumas žaidėjo, kuris bėgęs į vieną pusę klaidina varžovą, metasi užsikerta į kitą pusę, tai individualus meistriškumas pataikė irgi tiesiai į patį kampą, žemą kamuolį, tai tikrai graži ataka ir tas toksai abecėlė turbūt perėmė į vienas, du perdamai į priekį, ko nori visi treneriai, kada yra žemas blokas, arba iš gynybos išėti į ataką, tai va, tos erdvės, dėl ko visa komanda gynasi, kartais palieka vieną tam, kad su juo susižaisti ir tas yra, kad užsikabintų už kamulio, čia visi gynasi tam, kad perėmė, turėtų daug erdvės, didelius plotus žaisti į priekį, veidų į vartus, tai šitas žemas blokas ir kontrataka buvo tokia pavyzdinė. Australai toks turbūt čempionato juodasis arkliukas atvažiavo, savo darbą padarė, pirmos rungtynės su prancūzais, atsiminkim, irgi pradėjo labai gerai, nu, vėliau ten patirtas pralaimėjimas, bet australai su trim pelnytais įvarčiais sugeba likti antri savo grupiai, kur tikrai nebuvo favoritai ir čia galim būtent dabar ir matyti B grupės išsidėstymą, kaip viskas čia susidėliojo. Australų pergalės 1-0 ir prieš Danus, ir prieš Tunisą. 1-0, jo. Viskas labai paprasta, darbas padarytas ir antra vieta grupiai. Danai liko ketvirti, vos su vienu tašku, nustebino, manau, ne vieną, ką ir kalbėjom. Taip. Ir gal net šiek tiek gaila Danų, galvojant apie tai, na, kokia ta komanda tokia, na, širdžių komanda, galbūt, ypač po praeisio čempionato. Savo to žaidimo neparodė, nebedemonstravo ir dėl to gaila, bet futbolo aikštėj pasiteisimų nėra. Prancūzai ir australai čia sužaidė pirmasis rungtynes, vėliau jau laukė, kas bus jų varžovai ketvirtfinalio etape, tai gal ir perinam prie vėlesnių vakar vykusių rungtynių. Vienas iš tų dviejų maršų, Lenkija, Argentina, ir ten jau per pirmą pusvalandį pamatėm keletą tokių pavojingų epizodų prie Lenkijos rinktinės vartų. Argentiniečiai atrodė gan rimtai nusiteikę, pradėjo jau rungtynės. Tai čia rungtynės irgi, kur didžiausias dėmesį sulauksios turbūt rungtynės ir vakarinis tas trileris, tai irgi puošia čempionatus tikrai. Ir jeigu pirmas rungtynės, kaip sakėm, Argentina žinojo aukštą Saudo Arabijos liniją ir jie
kalbėjo treneriai, kad jie ruošiasi, bet to nesimatė, kokius namų darbus darė ir kaip jie ruošiasi, nes nu, tiesiog buvo nesimatė rezultato tam ruošimusi, tai šiuo atveju šitas rungtynės matėsi, kad žemam blokui yra gerai pasiruošę ir žino tiksliai, ką nori daryti, tai tikrai keldavo aukštai gynėjus, lenkai labai žemai, kuo toliau, to žemiau nuo pirmo kėlinio. Sėdo, traukėsi savo gynėjų linijas, palikdami du žaidėjus priekį, kuriem nu, nebuvo šansų nei perdengti linijas ir kažkiek stabdyti į žaidimą atakos modeliavimą nuo centro. Tai 4-2 žaisti labai lengva. Tenai kartais būdavo net ir 5 įsidėstę žaidėjai, kurie vis nuolat rotuodavosi ir mes Eurolę nusileisti žemiau, netgi už saugus lenkų prisimti kamuolį. Ir daryti trikampius kraštuose, kur tikrai nuo pat pradžių Argentina buvo visai kitokia negu Saudo Arabija. Įmetimai už galvų, įkirtimai, žaidimai senele, rotacijos ir atakų progų kūrimas tikrai žinojo, kaip žaisti ir buvo lenkams sunku, nors ir gynybiniai tie blokai buvo dideli, bet po įkirtimų būtent į pusiau kraštus visada iš vidurio saugų buvo įkirtimai, kur tikrai buvo jam sunku tą sustabdyti. Viena iš tų pavojingų Argentinos sukurtų situacijų, čia ataka apie 35-36 minutę, va čia kas čia atremė vieną varžovų smūgį, bet atšoka kamuolys tam pačiam Alvarezui, kuris atlieka perdavimą į baudos aikštelę ir ten Leo Messi ir ten Vačeko Činzni. Pražanga ir 11 metrų baudinys, tai galbūt irgi čia į epizodo pradžią matom, kaip kyla po truputį aukštin Leo Messi prie varžovo vartų. Ir kitas epizodas čia rizikingai sužaidė vartininkas, ar kiek čia jam galbūt gynėjai patrukdė šitoje situacijoje? Čia situacija, kada gynėjas irgi žaidžia su savo žaidėju ir tokia žaidimė situacija, kur vartininkas savo aikšteliai turi išeiti tą kamuolį. Kalbėjimas, turbūt pasakymas, kad jau čia mano kamuolys, bet aišku, normali situacija vartininkui, kur baudinys klaustukų vėlgi daug ir ten girdim paaiškinimus, kodėl jis buvo skirtas, bet kada žiūri šiaip ir kaip iš žaidėjo, nežinau, iš trenerio pusės, tai jau pramuštas kamuolys jauta, tada kažkur gauni veidą, nu visiškai atrodo žaidiminė situacija ir aš nesitikėjau, kad tas baudinys bus skirtas. Ir gan ilgai pats arbitras žiūrėjo tą epizodą, matom porą minučių, netgi prabėgo po jau pačios situacijos iš skirtingų kampų. Vis... Kaip mes sakėm, yra ten teisėjai, kurie turi rekomendacijas, kokios situacijos, jie turi daug labai susikūrę įvairių detalių, kas ką lemia ir galbūt tas labai jam leidžia manipuliuoti ir ne tai, kad manipuliuoti, bet pasiklysti ir tiesiog kiekvienas sprendimas randa savo pateisimą, nes čia girdėjau Valdo pasakymą Dambrausko, kad aikštėje dar buvo kamuolys, kada buvo kontaktas, bet nu, jisai skrenda kažkur, tai vėlgi taisyklė yra taisyklė, jinai turbūt yra šitoj situacijoj pagal taisyklę vadovaujamasi, bet kada tu žiūri, sakau, man tai nėra 11 metrų baudinys, atrodo toksai ištrauktas iš taisyklių maišo, bet yra kaip yra, jisai buvo skirtas ir čia vėlgi šio rungtynių ir visos Lenkijos didvyris, turbūt visų rungtynių, šitą teisėjo manevrą tiesiog nubraukė savo dešinę ranką. Kaip galvoji, gali būti, kad prisidėjo prie tokio teisėjo sprendimo ir Leo Messi vardas ir pavardė? Būdavo rungtynių, kada sakom, ten Ronaldo ar ten ar Messi, bet kažkoks faktorius žmogiškas tikrai yra, kad čia Argentina. Bet aš manau, kaip sakau, yra rekomendacijos, yra tam tikrų taisyklių surašymas, kur taip yra. Kažkiek gal taip. Kaip ir užsiminėjai, Vočekas šiandien atrėmė baudinį, antrą jau baudinį šitam čempionate. Taip pat dar irgi teko skaityti tokį faktą, kad šiandien vos antras vartininkas pasaulio čempionato istorijoje atrėmęs baudinį, dėl kurio kalties ir buvo būtent baudinis skirtas, kuris pats pažeidė taisyklę. Šitoje vietoje turiu tokį klausimą. Kiek sunku galbūt vartininkams būna atremti tuos 11 metrų baudinius, kai jie patys yra kalti tose situacijose? Vis tiek turbūt psichologiškai yra kažkoks skirtumas? Tikriausiai yra tas kalties kažkoks jausmas ir vienam vartininkui jis padeda, kitam ne. Kitas
nori ištaisyti ir aš kaip tik galvočiau, kad dažniausiai pasidarė ir ištraukė, negu kad kažkaip, bet... bet matom, tik antras kartas. Bet čia tam kontekste taip. Bet šiaip tai jau psichologija, jau atskiras dalykas, kiekvieno vartininko turbūt, o ištrauktas baudinys, tai tikrai iš karto šokta tenai tą pusę, visiškai aišku irgi turi informaciją, kur muša, kada, kaip muša, ten mačiau vieną iš teorijų, kad jau buvo padėjęs savo koją taip atraminę, kad grius į dešinę, ar tas iš tikrųjų lemia, kad mušantysis žiūri ir mato, kad grius, ar tiesiog iš vaizdo išpešamo irgi specialistai iš braižo linijas, bet buvo toksai judesys jo, kad aš jau va čia pasiruošęs ir šoko tenai, kaip matėsi, tikrai buvo nusprendęs iš karto, kad tenai šoks. Antras kelinys prasidėjo irgi lygių rezultatų, 0-0, viskas taip atrodo vyksta ir toliau, bet Argentina jau per pirmą antro kelinio minutę pasižymi įvarčių, čia matom, prasideda pozicinė Argentinos ataka, perdavimas į dešinę, tada keli perdavimai ir galiausiai viskas baigėsi įvarčių į Lenkijos rinktinės vartus. Kaip galvoji, kur čia Lenkijos rinktinės problemos gynyboje ir kiek galbūt tiesiog koncentracijos to, ką dar tik prasidėjus kėliniui? Aišku, po pirmo kėlinio išėjęs, kai tu visą laiginės ir jokios neturi perspektyvos užsikabinti už kamulio. Kontrpresingas Argentinos buvo geras šiose rungtynėse, kada jie praranda, vidurio saugai perima, reikia sužaisti su polėjui, kad užsikabintų ir jį palaikyti ir to nebuvo. Tai čia išeinama į antrą kėlinį, matėsi irgi šitas, jeigu pačią pirmą minutę, tai ir yra emocinė būsina, kur tu dar truputį galbūt susirinkime. Ir visiškai sužaista 2-2 krašte, 2-2, tenai yra 3-2, kaip ir aikšteliai paskui vėlgi, tai nėra situacija, irgi treniruočių tipo situacija, kada trysia žaidžia su dviem ir reikia perdingti perdavimo liniją ir žaisti žaidėją, kada kamuolys eina. Tai čia toksai šaltas dušas ir turbūt va, tas koncentracija ir vėl praradimas kažkurios. Esu girdėjęs, kad sako treneriai, kad geriau praleisti įvartį į rūbinę pirmo kėlinio pabaigoje, negu tik išėjus po pertraukos antro kėlinio pradžioje, nes dar gali per pertrauką, jeigu ką, padaryti kažkokius tam tikrus pokyčius. Kiek tas galėjo irgi turi? Šiaip tai ir taip negerai. Rūbinė irgi negerai. Ir iš rūbinės irgi negerai. Bet iš rūbinės tai dar kitas, tai dar negeriau. Bet čia tikrai po šito vėlgi atrodo, po pasiekto įvarčio atrodo, kad tai Lenkai gal buvo minutę, dvi ar dvi su pusę, kada truputį aukščiau pakilo 4-5 žaidėjai, ko to nebuvo visą pirmą kėlinį. Ir čia atrodė, kad galbūt perimsta kontrolę, galbūt Argentina duos jiem pažaisti, kas vėlgi nustebino ir ten po keitimo Di Marijos atrodė galbūt jau truputį nusileis, kad turėtų kažkas pabėgti, bet jie dar daugiau pridėjo kamulio kontrolės. Ir visiškai paliko be kamulio žaisti Lenkus ir tikrai tokių rungtynių senai neteko matyti, kada komanda visiškai tik tai gynasi ir atrodo be intencijos užatakuoti. Plius turbūt abi komandos per pertrauką irgi tikrino, kaip viskas vyksta kitose rungtynėse, tarp Saudo Arabijos ir Meksikos, ten po pirmo kėlinio irgi buvo 0-0. Lenkai tuo metu turėjo galvot, kad jiems reikia pergalės, norint patekti į kitą etapą, bet jau labai greitai praleistas ir antras įvartis tose rungtynėse, 67 minutė ir vėl pozicinė Argentinos ataka, pakeičiama atakos kryptis, čia matom gauno Enzo Fernandeso reidas į baudos aikštelę, perdavimas ir Juliano Alvarezo įvartis štai čia. Kur čia matai Lenkijos problemas, galbūt gynybos išsidėstime? Nes atrodo, kad daug futbolininkų ginasi prie baudos aikštelės, bet argentiniečiams siek pavyksta tą įvartį pasiekti. Čia tas klasės dalykas ir, kaip aš sakiau, gintis trečioj savo gynybiniai zonoje, tai yra prie savo vartų tokį didelį minučių kiekį. Aišku, kad nėra paprasta, lengva ir psichologiškai, kada tu neužsikabini už kamulio permes. Ir čia 5 gynėjai, 3-2 žaidžia centre, kraštinį irgi. Jie susispaudė ir, ką aš sakiau, kraštai buvo išnaudojami Argentinos tikrai gerai. Ir tie 2-2 situacijos ir 3-2 trikampiai.
Tai čia vėlgi individualus meistriškumas, bet kada kamulio kontrolė ir tiek daug perdavimų, natūralu, kad kažkurioje vietoje tu gali prarasti koncentraciją ir leisti save apžaisti. Tai čia individualus meistriškumas, greitas kamulio judėjimas iš vienos pusės į kitą ir čia išpilnimas, kur koks atstumas yra tarp dviejų žaidėjų atakuojančių, turi trys prieš save irgi vienas gynėjas neleidžia daryti, antras jį saugo, trečias krašte prižiūri, tai tikrai čia galbūt per didelis tarpas tarp trečio gynėjo kažkiek, bet vėlgi kaip matom sekančiai skaidriai, jie jau susispaudė, čia blokuoja dviese vieną. Kas galėtų geriau būti šitos top kadro, tai aišku, kad dar žemiau sėstus ir nepaleistų kitų kraštinių gynėjų, kur pagal nuotrauką gali, bet video, kaip žiūri dinamiškai, tai viskas greitai. Ir čia blokuoti nepavyko ir tikrai meistriškumas, ramiai į tolimą. Lenkai pralaimi, bet vis tiek viskas galiausiai baigėsi jiems gerai, nes Meksika įveikė Saudo Arabiją rezultatu 2-1 ir čia iš karto galbūt šokam į tas rungtynes. Pirmas momentas irgi antro kėlinio pradžia. Meksikos kampinis, 47 minutė, perdavimas čia trečiam numeriui Cezaro Montesui ir tada jis jau perdavimu suranda 20 numerį Henry Martina, kuris pelno įvartį. Tai galbūt panalizuojam dar, ir dar atgal, jeigu čia pirmas skaidrė. Taip, čia būtent tai čia tų kampinių standartų labai daug šį čempionatą ir atrodo paprastose situacijose krenta įvarčiai. Ir čia du žaidėjai žaidžia kamuolį, kiti žaidėjai išsirinkę žmonės tiesiog neturi teisės jų paleisti visų pirma. Žaidėjas, kuris žaidžia į kamulį, tai tenai, kur jisai krito, tenai yra jo zona eiti pilnu greičiu ir išvalyti tą perdumą. Jis neturi teisės užleisti trečią numerą prieš save. Ir šitas dalykas, ko labiausiai nenori, kad išbėgtų į priekį ir dar ar numestų kamulį, ar pramuštų, kaip šitoje atveju visiškai pavojinga arti vartų iš vartininko aikštelės tokį padaryti skersą. Pirmas žaidėjas čia, išsivalyt tavo zoną. Antras dalykas, kurie žaidžia su žmonėm ir eina toksai perdavimas, matom vartininką, matom kitus gynėjus, kurie turi savo žmonės, bet jie to perdavimo metu, jie išsijungia ir paleidžia savo dengiamosius ir šita situacija nu, irgi parodo, kad tiesiog vėlgi nepavykęs kampinio gynybinis epizodas ir viena, dvi klaidos įvartis. OptiBet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Po 5 minučių dar vienas Meksikos įvartis, ten tiesiog tikslus Luiso Čavezo smūgis iš standartinės padėties. Šiaip Čavezas atliko net 9 smūgius iš užbaudos aikštelės ributose rungtynėse. Pirmą kartą yra geriausias rezultatas nuo 70 metų, tai irgi toks visai įdomus skaičius. Rungtynių pabaiga 95 minutė, 5 pridėto laiko minutė. Saudo Arabija dar šiek tiek sugražina intrigos į rungtynės atliekamas. Štai čia prasideda būtent Saudo Arabijos ataka, Aldasari atlieka perdavimą komandos draugui, pats kerta toliau link vartų, sulaukia perdavimą atgal ir pelno įvartį. Kur čia? Matai, kaip viskas skilo ir kaip galiausiai pavyko tą įvartį pasiekti Saudo Arabijai? Vėlgi, į ataką, kad išeina žaidėjų, daug žaidėjų eina į ataką ir kada bėgsikai nureikia to įvartuko ir dideliam pajėgom atakuoja, tai čia, jeigu matom šitoj situacijoje, yra didelės erdvės ir 6 žaidėjai eina į ataką, kur irgi tiek laiko gynėsi, nori prasibėgti truputį kitą iš tas pusę. O gynyba šiuo atveju netiek daug noro galbūt turi, bet sekančiai skaidriai matosi, kad čia vėlgi nieko nėra baisaus ir turi žaidėjas išėjęs prie vieno atakuojančio žaidėjo su kamuoliu, kuris turi uždaryti erdvės, padaryti tarp gynėjų linijos. Užsiėmęs atakuojantis gerą poziciją, laukia to kamulio, bet čia jau gynėjai neturi teisės praleisti tokį perdavimą tarp linijų, kur į pačią pavojingiausią zoną. Ir čia, matom, Aldasari palieka už nugaros 4 meksikiečius.
Antras jau Aldasari įvartis šitam čempionate per tris rungtynes, nu, daugiau ir nematysim, nes iškrenta iš grupės Saudo Arabija, bet turbūt pasikėlė Aldasari šiek tiek savo vertę per tas kelias rungtynes. Taip, bet pasaulio čempionatai yra tie tokie kartais naunėjimai, jie pasikelia ir kažkur tai išvažiuoja, nes yra ir tikrai didelis dėmesys ir po kiekvieno čempionato atsiranda žaidėjai, kurie susiranda savo klubus geros Europoje ar kažkur. C grupės lentelės išsidėstymas toks, Saudo Arabija liko paskutinė su trim surinktais taškais, bet surinko labai daug kortelių. Saudo Arabija net 14 rekordas pasaulio čempionato istorijoje, būtent grupio etape. Nežinau, kiek tai guodžia Saudo Arabija, manau, kad nelabai. Argentina pirma su 6 taškais vis tiek savo darbą padarė, Lenkai antri, Meksika trečia, nedaug trūko meksikiečiams, kad prasibrautų į tą kitą etapą, bet smagu, kad Lenkams viskas turbūt gerai susiklosti. Smagu už kaimynus tikrai ir čia vis tiek mūsų kaimynai, kad ir kaip bebūtų, iš grupės Argentina pirmas rungtynės, ne kažką, bet kaip sakiau, klasė jinai toliau su rungtynėm ateina ir čia įrodė viską. Lenkai ir Meksika buvo geresnė komanda šiam čempionate. Nepasakytų turbūt niekas, kad tai buvo, bet toksai yra tas grupės, čempionato grupė tokia yra kažkur viena kitas rungtynės prasčiau ir jie sulygiavo Meksiką su Lenkija 0-0, ne, kaip matom, ir taip pat nuo Argentinos gavo ir tie po du, tai kaip ir atrodo panašiai situacija, tiesiog gal ta žaidimas paskutinės rungtynės, kokia yra vertė ir nu, visiškai skirtingai atrodė Meksika prieš Argentiną ir Lenkai prieš Argentiną. Ir tas pačias paskutinė, ką mes atsidomenam, kaip Meksika ėjo, kiek žaidė, kiek įdėjo jėgų ir kaip Lenkai atrodė tose rungtynėse ir eina toliau. Bet mes vakar laidoje kalbėjom, ar iškart važiuot namo kaip Meksika, ar Lenka būtent trem ir dar tada po prancūzų važiuot namo. Tai. Matai šansų kažkokių Lenkams? Nu, labai, labai sunku juos matyti, bet čia vėlgi įdomumas tame yra tų čempionatų, kad kartais atrodo taip grupiai blogai išeina prieš randą irgi čia atsigins su lys į mušą kontrų vieną. Niekada negali žinot, bet tikrai manau mažai šansų. Argentina pirma, tai reiškia, jog susitiks ketvirtfinalyje su Australijos rinktinė. Kaip manai, džiaugiasi argentiniečiai tokį varžovą gavę? Aš nežinau, argentiniečiam tai atrodo, kad jiem visada reikia su savim visų pirma susikalbėti, susitarti ir tas varžovas gali pasidaryti lengvas ir lengvas varžovas gali pasidaryti sunkus. Tai pustinės unijos, sakau, įrodė, kad ne vien tik tai, kaip pripratę esam žiūrim, mėsis kažką padarė, jo yra pasas, asistas ar kažką. Šitas rungtynės projekt, kad yra žaidėjų, yra jaunų, kurie yra tramoji vidury, nu, labai daug padaro darbo, labai daug kūrė, keičia pusės. Ir yra komanda, ne vienas žaidėjas, tai o plus, kada Mesis nusileidinėja ir atlieka tos tokius pasus tarp linijų, key pasus, kaip sakant, ir už galvų, ką jisai gerai daro, tikrai tie ištraukimai dar yra 10-15 metrų, tai sudaro tokią neblogą komandą tikrai. Tai ką, vakar tokie įvykiai, šiandien dar 4 mačai E ir F. Grupėse 17 valandą dvies rungtynės, 21 valandą dar du mačai prie jų. Kviečiu jūs įsigyti mūsų laidos draugų produkcijos Santa Marija, traškučiai, čipsai ir padažai. Aš prisipažinsiu. Galvau užmiršiau mūsų čipsai. Tai galėjai to jau kažką sakyti, ne? Taip norėjau. Aš tai žinok, kitokių nebevalgau dabar jau čipsų. Būtent per pasaulio čempionatą kažkaip įpratau. Kabinu su tais padažiukais. Labai gerai. Jo, laukiu šiandien iš tikrųjų Belgijos rungtynės su Kroatija, aš belgus kažkaip palaikau visą laiką, tai man labai norėtųs, kad jie išeitų į tą kitą etapą, nors aišku, nebus lengva, laukia rungtynės su Kroatija, bukmekerių prognozijos po 35% abiems komandoms, turbūt, kad ir matysim, gerą lygį kovą. Norėsiu pamatyti, žiūrėsim, aš daugiau žiūriu, kaip padiktuoja šitas čempionatas, tai žiūrėsiu daugiau va trubinę turbūt. Mes girdim visokių galbų nesutarimai ir matosi tas kūno kalba. Belgijai kažkoks tai nėra to mikroklipanto, kaip žiūri tiesiog kaip žiūrovas. Tai va tas bus įdomu, ar jie
lemiamose tokiuose mūšiuose ir susijims, susivienis, nes komandiškesnė komanda atrodo bendrai Kroatija. Kroatai gali būti šiek tiek galbūt ramesni, jiems tinka ir lygiosios, ir pergalė, tuomet jie tikrai patektų į kitą etapą, belgams reikia tik pergalės, lygių atveju reikėtų palankaus rezultato kitame mače, bet jeigu laimės, tai tikrai pateks, žodžiu, ten rimta dvikova, kitos tos pačios grupės rungtynės, irgi 17 valandą, Kanada prieš Maroką, Maroko tikimybė laimėti nuo lažybininkų 46%, Kanada jau žino, kad į kitą etapą nebepateks, bet turbūt irgi tas nuima tokio psichologinio spaudimo, gal išleis treneris ir žaidėjus, kurie mažiau rungtyniavo per pirmus du mačius, Marokas akivaizdus favoritas. Taip, kada reikia, kada tokia situacija, tai vėlgi visi žiūri į tai, kurie yra, turi daugiau motivacijos ir kuriem kažko reikia, bet kitas dalykas, kada tau irgi niekas nelėmė ir tu važiuosi namo, kartais irgi norisi tom durim trinkti, tai lengvų rungtynių, manau, irgi negalim tikėsi. Vėliau 21 valandą E grupės batalijos, Japonija prieš Ispaniją, pirmos rungtynės, čia manau toks laukiamiausias šio vakaro mačas. Ispanai tikrai patenka kitą etapą, jeigu laimi arba sužaidžia lygiosioms, Japonams reikia pergalės, bet gali tik ir lygiosios, jeigu Kosta Rika nelaimė, žodžiu, čia įdomi situacija, bukmekerių prognozė, Ispanijos pergalė 67, Japonijos vos 13%, Ispanai matomi kaip ryškus favoritai, ar sutinki? Tai sunku nesutikti, bet jeigu Japonai laimi ir Kosta Rika laimi, Ispanai ir Vokiečiai važiuoja namo. Čia tai būtų jo. Teoriškai kiek yra visokių variantų ir čia vėlgi įdomi situacija šiandienos, bet aš kažkaip vis tiek į tą meistriškumą ir kada reikia tuo metu, kad ir sužais ir Vokiečiai, manau, kad tos dvi komandos turėtų eiti toliau. Būtent bet... kitos rungtynės, Kosta Rika, Vokietija, Kosta Rikai pergalė vos 4% tikimybė, Vokietija 86, čia dar ryškesnių favoritų matomi, tose rungtynėse Vokiečiai irgi turbūt nieko keisto, čia irgi ką ir minėjai, paskutinės rungtynės favoritai turi savo darbą padaryti ir tą favoritų statusą pateisint. Vienaip ar kitaip, manau, kad bus įdomu šiandien. Visose keturiose rungtynėse yra į ką atkreipdėmės ir žiūrėsim, kaip čia susidėlios tos turnyrinės lentelės. Tai ką, baigiam čia įrašinį, atvarom, čipsų dar pasiemam traškučių, užsiperkam kažko prie čipsų dar ir žiūrim futboliuką, kaip ir kiekvieną dieną. Tai ką, ačiū Jums, kad žiūrėjot šitą laidą, tik jos gal irgi valgot čipsus šalia žiūrėdami. Tik šitais riebaluotais pirštais klaviatūros labai nečiupinėkit, nes paskui gali kas nors neveikti. Dominikas Galkevičius, Benediktas Petkus, ačiū ir iki. Lažybos, Optibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.